Sveiki, brangus Pro Patrijos kanalo klausytojai. Šiandien su jumis užtimusiu balsu, bet ir vėl sveikiname už balos, kur aš, Vytautas Sinica, Vilniuje, mano brangus kolega, advokatas JAF, vis Povilas Žumbatis, Čikagoje, aptarėme JAF pasaulio Lietuvos politiką. Sveiki, Povilai. Sveiks, Vytautai. Gerai jūs girdėti. Aišku, turim vieną labai ryškų įvykį, nuo kurio neišvengiamai turbūt reikia pradėti šios dienos pokalbį. Tas pokalbis vyksta spalio 17, nesu tikras, kurią dieną jis išeis, bet ta, klausydami turėkit galvoje, kad mūsų žinios yra sulig šią dieną. Ir tas įvykis be abejo yra ataka prieš Izraelį ir prasidėjęs, na, galim tiesiai sakyti, karas. Kaip jūs matot, kaip JAF visuomenė žiniasklaida mato šitą situaciją, kas svarbiausia jūsų atimis yra su lyg įvykiais Izraelyje susijusio šiomis dienomis? Pirmiausia, Vytautai, aš manau, kad reikia paminėti, kad labai tinkamai visos demokratijos valstybės, jų tarp ir Lietuva, pasmerkė teroristus ir jų žudynės ir panašiai. To nepadarė Rusija, nepadarė Kinija, nepadarė Iranas, nepadarė Šiaurės Korėja. Vienu žodžiu, pasirodo globalinis skirtumas tarp demokratijų ir diktatūrų. Čia ne tik Izraelio klausimas, čia yra, aš manau, globalinis klausimas. Reikia žiūrėti, kas dedas visam pasaulį. Ir dabar Izraelio karas paveikė, kas dedas Ukrainoj, padeda, kas dedas kituose kraštuose, kur ir kyla neramumai, rusų sukelti yra neramumai. Ir tuo pačiu, kas dedasi su Kinija ir kaip Kinija išnaudos šitą reikalą. Dabar amerikiečių tarpe visi politikai aiškiai vienbalsiai beveik pasmerkė palestiniečių teroristus. Demokratų kongreso tarpe yra grupė moterų daugiausiai, kurios pasmerkė Izraelį. Bet čia yra mažuma. Kas yra įdomu dalinai, kad universitetuose, kur mūsų didžioji žiniasklaida vis giria, kai universitetai krypsta į kairę, staiga šiuo atveju yra nemalonu, kadangi, daleiskim, Harvardo universitete maždaug 30 studentų organizacijų pasisakė prieš Izraelį ir sakė, kad tas teroras kilo grinai iš Izraelio. Aišku, ypatingai biznio organizacijos, teisės didelės firmos ir panašiai reikalauja, kad tos studentų organizacijos atsiprašytų arba kad universitetai vienai per kitaip jas uždarytų arba baustų. Bet tas yra universitetuose, kur yra jaunimas pakrypęs ant tiek į kairę, kad visai kitokia yra pasaulėžiūra negu bendrai Amerikoje. Ir tas labai aiškiai matus. Kas liečia Amerikos pagrindinius politikus, jie 100% remia Izraelį, taip kaip neremia daleiskim Ukrainos. Respublikonų tarpe nėra turbūt nei vieno respublikono, kuris nenorėtų remti Izraelį, nors daug kas nenori remti Ukrainos. Ir čia yra tam tikras filosofinis pasimetimas, manau, kadangi yra dvi okupacijos, dvi karai panašus. Putino teroras yra panašiai kaip Palestinos teroras, bet daleiskim kai kuriem respublikonam, Putino karas atrodo nereikšmingas Amerikoje, o Izraelio karas yra absoliučiai dalis Amerikos politikos. Biden administracija, pats Bidenas žada rytoj važiuoti į Izraelį, po to į Jordan. Aš manau, kad čia yra politinė kelionė, jis nieko nepadarys, bet parodo solidarumą su Izraeliu. O Amerikos gynyba nusintė antrą lėktuvnešį,
Tai yra maždaug ketvirtis Amerikos laivyno dabar yra prie Izraelio. Ir gynybos sekretorius pasakė, kad 2000 Amerikos kariuomenės turi būti pasiruošę vykti į Izraelį, padėti Izraeliui, jeigu karas pasidės prieš Gazą ir prieš palestiniečius. Man labai įdomus vienas momentas. Kaip jums atrodo, viena vertus respublikonų tas suvokimas ir palaikymas Izraeliui, tai yra jo politinės svarbos vertinimas ar kažkoks tiesiog, na, nežinau, žydų tautos lobizmo ir įtakos pavyzdys? Aš manau, kad reikia suprasti Amerikos politiką. Nuo 48 metų Amerika total remia Izraelį. Remia finansiniai daugiau negu bet kokia kita valstybė, remia jų gynybą, duoda ypatingas privilegijas Amerikoje ir žinoma yra Amerikoje didelis skaičius žydų organizacijų ir gyventojų. Turbūt Amerikoje gyvena tiek pat, kiek gyvena Izraelyje žydų kilmės žmonių. Ir jie turi milžinišką įtaką Amerikos valdžioj, Amerikos kongrese, bankuose, kitose industrijose. Ir jie turi pozityvę, paprasčiausiai įtaką, bet būtų ir milžinišką politinę įtaką. Taip, kad Amerika, Amerikos politikai beveik vienbalsiai remia Izraelį, nesvarbu, kas dedasi Izraelį. Ir iš kitos pusės tada turiu klausimą dėl, na, kairės. Ar jūs sutiktumėt, kad yra ryšys, jog kairieji, ypač radikalus kairieji, tendencingai yra labiau už Palestiną? Ar tai yra tik universitetuose, ar apskritai visuomenėje, ar iš vis tokio nu, ryšio nėra? Sunku pasakyti, bet aš manyčiau, kad yra taip, kad yra kairieji remia palestiniečių sukilėlius. Bet reikia skirti, Vytautai, manau, kadangi dabar yra karo migla, žuvo daug izraeliečių, maždaug 1500 nekaltų žmonių. Tuo pačiu dabar žuvo maždaug 2 tiek palestiniečių Gazoj. Irgi dauguma yra vaikai ir moteris ir civiliai žmonės. Taip kaip civiliai žmonės miršta ir Ukrainai. Reikia skirti, yra 3 klausimai čianais. Vienas dalykas yra teroristų ataka, kurią aiškiai reikia pasmerkti kategoriškai. Bet yra kitos 2 temos. Tai yra Izraelio okupacija West Bank ir gyvenimo sąlygos Gazoj prieš šitą karą ir kas dėsis po šito karo. Tai yra 3 skirtingos temos. Bet dabar, kadangi yra ta karo migla, viskas yra nukreipta tik tai į terorizmą. Ir šiuo atveju terorizmą remia nemažas skaičius Amerikos kairiųjų gatvėse, universitetuose ir bendrai. Ir prieš juos yra reakcija iš ne tik iš žydų visuomenės, bet iš visos Amerikos visuomenės. Taip, kad Amerika iš to taško yra suskilusi. Ar turit vertinimų apie tai, kaip toliau vystysis? Na, mes dabar žinom, ką žinom. Žinom, kad vyksta bombardavimas Gazos ruože, žinom, kad Izraelis tvirtai apsisprendęs įvesti kariuomenę, kaip sakoma, boots on the ground į Gazos ruožą ir ten, kaip teigia, valyti, ieškoti, pašalinti visus Hamas atstovus. Galimos reakcijos į tai, ar gali kas nors įsitraukti, ar gali Hezbollah pilnai įsitraukti, ar gali išdrįsti Iranas įsitraukti. Kitaip sakant, ar gali tai eskaluotis iš regioninio konflikto į platesnį? Aš manyčiau, kai yra rimtas pavojus. Atsimink, Vytautai, mes pamažu slenkam į pasaulinį karą. Yra Ukrainos karas, Azerbaidžanas ir kituose Serbijoje kelia neramumus ir dabar artimuose rytuose, kur Baideno administracija visais būdais rėmė Iraną. O be Irano šito sukilimo nebūtų buvę, šito teroro, kadangi jie finansuoja ir visais būdais remia palestiniečių ekstremistus Lebanone ir Gaza ir visur kitur.
Dabar įsivaizduok, po to, kai Trump buvo prispaudęs Iraną, kadangi jie gabina atominius ginklus ir finansuoja terorą visam rytuose, artimuose rytuose. Trump labai kietai buvo pradėjęs ekonominiai spausti Iraną. Biden atėjo ir viską palengvino Iranui. Iranas taiga tapo vėl turtingas. Kaip po pavyzdį, kai Trump buvo prezidentas, Iranas turėjo 4 milijardus dolerių rezervę. Valstybės rezervė, kas tokiam dideliam kraštui yra praktiškai bankrotas. Ir ten buvo nuvaręs Trump politiką. Jis sustabdė alyvos gamybą, eksportą, kitą biznį ir panašiai bankus. Dabar vietoj 4 milijardų Iranas turi 72 milijardus savo rezervę. Alyvos gamina 4 kartus, eksportuoja daugiau negu eksportavo, kai buvo Trump. Ir ką tas reiškia? Iranas uždirba maždaug 40 ar 50 milijardų dolerių į metus. Su tais pinigais jie gali finansuoti terorą palestiniečių ir Irake, ir Sirbijoje ir panašiai. Jie yra pagrindinis priežastis, kas dedasi dabar artimuose rytuose, bet Bidenas net nepaminė Iraną ir nieko nebaudžia, tik dabar turi atšaukti tą 6 milijardų dolerių dovaną už tą, kad atleido 5 Amerikos turistus ir pakeitė juos į 6 Irano teroristus. Pasikeitė. Ir priedovi žadėjo pridėti 6 trilijonus milijardus dolerių. Ir tie doleriai dabar yra užšaldyti Qatar, nors praktiškai Iranas jau naudojas tais pinigais. Tai pati esmė, Vytautai, yra Iranas. Ir klausimas, ar Izraelis, ar Amerika, kai kariaus prieš palestiniečius, įvels Iraną. Jeigu įvels Iraną ir Iranas pasižadėjęs yra sunaikinti Izraelį ir Ameriką, ir tą viešai sako visą laiką, net prieš kelias dienas tą sakė. Jeigu tai bus, tai čia gali prasidėti pradžia 3. Pasaulinio karo. Jeigu būtų karas tarp Izraelio, Amerikos ir Irano, Iraną remia Rusija, Iraną remia Kinija. Ir aš manau, kad tą progą pasinaudos Kinija pulti Taivaną. Iš tikrųjų, situacija eskaluojasi. Man buvo įdomu, ypač pirmomis, atsiprašau už kosulį, pirmomis dienomis po šito karo pradžios, tas svarstymas viešas apie tai, kieno interesas, kam naudingi scenarijai. Kaip ir akivaizdu, kad Iranui turėtų būti naudingas scenarijus, Rusijai turėtų būti naudingas scenarijus. Buvo Lietuvoje pasvarstymų, kad pačiam Izraeliui naudingas scenarijus, nes tai leidžia pagaliau susitvarkyti su Gazos ruožu. Bet kiek aš bendrauju su pačiais Izraelio piliečiais ir skaitau jų spaudą, niekas ten nenori kontroliuoti to Gazos ruožo. Ta prasme, tai yra daugiau problema, neintegruojamas, nesutvarkomas žemės plotas, su kuriuo jo kaip okupuoto niekas negalėtų susitvarkyti. Tai man atrodo, čia daugiau yra na, kaip logikai prieštaraujančios teorijos. Net jeigu prisileistume tokias spekulacijas, kad, tarkim, Izraelio tas absurdiškas visus nustebinęs apsileidimas, kai jie sugebėjo nepastebėti, neįvertinti realybės žvalgybą. Ir tai iš tikrųjų ne vienam žmogui sukėlė įtarimų, na kaip įmanoma nuoširdžiai taip susimauti, atleistint mano žodį. Tai teorijų čia kažkokių tai gilių ieškoti nereikėtų. Izraelis iš tikrųjų toje vietoje susimovė be kažkokių gilesnių minčių ir na, ieškos kaltų ir ieškos klaidų po to, kai išspręs šitą konfliktą. Vytau, tai pirmiausia, aš manau, yra netikslu kalbėti, sakyti, kad va, Izraelio padėtis yra tokia ir Izraelis yra už ar prieš. Izraelis nėra... Izraelio žmonės yra demokratija ir žmonės yra susiskaldę panašiai kaip Amerikoje. Pusė yra už, pusė prieš valdžią. Kas dedasi dabar su palestiniečiais, Izraelis yra vieningas
kas liečia kerštą teroristam ir susitvarkymą su teroristais. Izraelis tuo tašku yra vieningas. Bet kas liečia toliau, kaip valdyti, daleiskim, West Bank ir ar plėsti Izraelio gyventojų skaičių tenais ir kaip tvarkyti su palestiniečiais West Bank, kur yra užimta prieš tarptautinę teisę ir panašiai, kaip ten tvarkytis ir kaip tvarkytis toliau su Gazu, Izraelio visuomenė nėra vienos nuomonės. Taip, kad Izraelis, taip kaip ir Amerikoje, pasakau, yra pusė žmonių yra už valdžią, pusė yra prieš valdžią ir panašiai skiriasi nuomonės. Užtat sakau, yra trys skirtingi dalykai. Vienas dalykas pateisintas kova prieš teroristus. Jos reikia sunaikinti. Tas yra aišku visiems. Toliau, ką daryti su Gaza ir ką daryti su West Bank ir kokios yra palestiniečių teisės, kokios yra Izraelio interesai, yra naudingi Izraelio. Čia yra visai kitas klausimas ir aš manau, kad Izraelio žmonės nėra vieningi. Aš žinau, kad Amerikos žydai nėra vieningi dėl to. Iš tiesų taip. Na, jeigu galiu pridėti nuo to, kaip matau Lietuvoje, vertinimą šitos situacijos, tai politinis elitas, jeigu taip galima vadinti, vieši asmenys, vieša diskusija, dominuoja vis dėlto suvokimas už Izraelį. Dominuoja toks paralelės brėžimas ir aš pats tai paraleliai pritariu, kad na, tai yra tas pats demokratijos prieš diktatūras ir ryšys tarp Irano, Rusijos ir Palestinos šiuo atveju, na, galim švelniau sakyti, tarp Hamas, kad tai yra pastangos bendros, kiek įmanoma silpninti JAF autoritetą, JAF kontrolę pasaulyje, jeigu dar iš vis galim kalbėti rimtų veidą apie tokį dalyką. Ir kad, na, šiuo atveju ne tik pasmerkime teroro išpolių, kas, na, savaime suprantama, bet ir plačiau karo veiksmų, turbūt palaikymas Lietuvoje yra vis dėlto Izraelio pusėje. Vėlgi tas pats, dar truputį pridursiu, tas pats reiškinys su kairiaja akademinė inteligentija, netrūksta ir viena LRT laida labai įstrigo, kai pasikvietė keletą dėstytojų islamo srityje ir karo srityje besispecializuojančių ir jie buvo tie vieni balsai, kurie pradėjo kalbėti už Palestiną. Tai tas skirtis išlieka kaip JAV, taip manau ir Lietuvoje. Reikia stebėti, kas užkulysia Vytautai, kai kalbam, kaip aš pridėjau, kad čia yra pavojus trečiam pasauliniam karui. Reikia atsiminti, kad šiom dienom, kai mūdu kalbam, jau kelias dienas Putinas sėdi Kinijoje, kalbasi su Či. Jis panašiai kalbėjosi su Či per olimpiadą ir po to pradėjo karą prieš Ukrainą. Dabar kalbasi, vėl tariasi ir jie yra du diktatoriai, kurie kelia pavojį visam pasauliui. Ir klausimas yra, ar jie nesitarė dėl Kinijos puolimo Taivanui. Dabar Kinija 100% remia Putiną Ukrainoj, Šiaurės Korėja remia Putiną, Iranas remia Putiną. Tarp kitko, Izraelis nebuvo pasisakęs prieš Putiną ir Putino karą Ukrainoj. Tikėjosi, kad Putinas panašiai nepasisakys prieš Izraelį. Bet dabar pasirodo, Putinas pasisako prieš Izraelį ir už palestiniečius. Bet labai svarbu, kas dėsis Kinijoje tarp Putino ir Či. Žinoma, yra slaptas, mes nežinosim tiesioginiai, bet ten yra pavojus visam pasauliui. Galvoju apie situaciją pasaulyje plačiau dabar, jeigu žiūrint jau napus Izraelio, nebent jūs norėtume dar ką nors pridėti Izraelio temui. Mes turim tą dalį nestabilumo ir netikrumo, kuri visada lydi demokratijų gyvenimą, tai yra mes turime įvairius rinkimus demokratinėme pasaulyje. Ir regis jūs norėjot atkreipti dėmesį į keletą konkrečių rinkimų. Gal dabar... Pirmiausia, aš norėčiau paklausti tavo nuomonės apie Lenkijos rinkimus. Na, man yra, kaip yra mano nuomonė, yra Lietuvos galbūt žvilgsnis. Mano nuomonė tai yra labai blogi regiono saugumui ir stabilumui rezultatai.
aš esu labai įtarus ir skeptiškas Tusko vadovaujamos opozicijos, dabar jau potencialiai valdžios atžvilgiu. Tai yra, geras buvo vieno Lenkų kilmės Lietuvos piliečio komentaras viešas, jog Tusko pergalė reikš, kad bus sprendimai priimami ne Varšuvoje, o Berlyne ir vadinasi Maskvoj. Aš manau, kad tam yra daug tiesos, Tuskas yra ganėtinai toks, na, ar tinka vadinti marionetę, gal per grubu, bet su Varšuva, atsiprašau, su Berlynu labai besiderinantis politikas. Ir jo geopolitinė orientacija yra gerokai mažiau akivaizdi ir aiški, negu kad likšalinių Lenkijos valdančiųjų. Man yra labai neramu dėl šitų rezultatų. O rezultatai yra... Ar jie nebus klusnus Bruselį? Jie bus klusnus Briuseliui, na, be abejo, su tam tikrom išimtim. Pavyzdžiui, dėl euro įsivedimo tiek Tuskas, tiek ir bet kurie Lenkijos politikai, tai buvo vidinis šalies konsensusas, kad jie nenori euro. Ir jie jo nesivedė ir neklausė. Bet dažniausiai Tusko valdžia, Tusko partija buvo daug geresniuose santykiuose ir tai reiškia ne abipusės pagarbos santykius, o paklusnesniuose santykiuose su tiek Europos komisija, tiek su Vokietijos vyriausybė. O kodėl Lietuva taip ilgai nepaskiria ambasadoriaus į Lenkiją dabar? Sunkus klausimas, tikrai nežinau. Aš tavo, kalbant apie rinkimus, Vytautai, aš norėjau atkreipti rinkimus Naujojoje Zelandijoje, kur konservatoriai laimėjo ir ten vadovavo Bruselio rūšies prezidentė kairioji ir dabar konservatoriai perėmė valdžią, kas yra pozityvus dalykas Naujojoje Zelandijoje. Australijoje buvo rinkimai, svarbiausia, jie bandė pakeisti konstituciją, kad duota aborigines buvusiam esamiem jų Amerikos indėnams. Jie reikalavo, kad jie turėtų specialią vietą Australijos valdžioj, kurią garantuotų konstitucija. Ir visuomenė labai didelį skaičių pasisakė, kad nekeis konstitucijos, kad reikia likti su demokratija, o ne pagal spręsti, kas valdo, pagal spalvą arba lytį ar panašiai. Panašus rinkimai buvo Ecuador, kur Lietuvoje tikrai nerūpi, maža valstybė, centrinėje Amerikoje, kur perėjo iš ultrakairiųjų į dešiniųjų rankas. Kiti rinkimai, kur bus labai svarbus, tai Argentinoje. Argentina yra antras didžiausias kraštas Pietų Amerikoje, valdomas dabar ultrakairiųjų, kurie yra subankrutavę kraštą vėl. Ir dabar klausimas yra, ar kraštas pereis į daugiau dešiniųjų rankas ir bandys atsistatyti ekonominiai ir pereiti dešiniųjų politiką pasaulio atžvilgį. Kadangi Argentina, tiek kaip Brazilija, flirtuoja su BRICS, tai yra Rusija, Indija, Brazilija, su ta grupė. Ir aš manau, tie rinkimai bus labai svarbus. Iš tikrųjų, daug tų procesų vyksta ir čia šalia, ir atsiprašau dar kartą, visame pasaulyje. Į sveikatą tau. Aš gal dar pastebėsiu mažytę detalę dėl Lenkijos. Lenkijos prezidento rinkimų, ne prezidento, parlamento rinkimams įvykus, mūsų prezidento komanda, patarėja užsienio politikai, suskubo sveikinti naują valdžią. Ne tik sveikinti, bet sakyti, kad Europai yra gerai šitas pokytis, opozicijos ateimas į valdžią. Kas mano galva buvo ir netaktiškai ir skubota, nes galų gale dar nėra aišku. Šiaip ar taip, dabartiniai valdantieji laimėjo rinkimus kaip partija. Opozicinės partijos kartu sudaro daugumą, bet pagal visas procedūras ne jos turės pirmumo teisę formuoti vyriausybę. Ir nors ir galime nujausti ir matyti, kad turbūt, kad opozicija tai yra tas, ko partija kairieji ir toks, kaip čia trečiasis kelias turbūt verstusi, nauja jėga formuos naują Lenkijos vyriausybę. Na, bet dar tikrai nėra tai taip pat įvaizdu ir aišku, kad būtų galima oficialiai valstybės vadovams skelbti tokius pareiškimus. Visa kadencija Nausėda buvo labai draugiškas Dūdai,
daug kur juo rėmėsi, daug kur pats jį rėmė ir na, į tuos santykius daug investavo ir tai buvo kokybiškas procesas, tie santykiai buvo pavydę. Ir dabar toks žestas, aš nežinau, kaip Lenkija jį vertins, bet Lietuvoje ne vieną politiką sekant ir analizuojantį žmogų gan pakraupino. Baigiant Vytautą, aš dar norėčiau paminėti, kad mes kalbėjom apie globalinę pavojį ir trečią pasaulinį karą ir kaip visur yra neramu. Pastebė, kas įvyko tarp Suomijos ir Estijos dėl jų dujatekio. Taip. Ar yra daugiau žinių, kas ten atsitiko? Aš neturiu jokių iš jų žinių ir manau, kad apskritai jos oficialios informacijos nėra. Visų nuojauta yra, kad tai turi būti kažkokie tai sabotažiniai Rusijos veiksmai. Jie suinteresuota tuo, kas čia atsitiko, stebuklų nevyksta. Bet konkretumo mano žiniomis kaip ir nėra. Niekas čia oficialiai apkaltintas negalės būti. Tai aš manau, kad galim baigti mūsų pokalbį su rezoliucija, kad pasaulyje yra labai neramu. Iš tikrųjų, žinokit, nesenai praėjusią savaitę, va, prieš susirgdamas, turėjau keletą viešų renginių, diskusijų įvairiom temam ir su politikais, ir su mokslininkais, ir leitmotyvas jų buvo ypač po Izraelio karo pradžios, tikrai tas pasaulio neramumas ir tos JAF užtikrintos Pax Americana, tokios taikos, birėjimas, jis tiesiog fiziškai jaučiamas. Ir čia Lietuvoje, ir į Lietuvos viešiausią erdvę LRT ir iškyla tokios diskusijos, kuriuose įvairūs kariškiai atvirai sako, mes nieko nepasiruošę. Ir tas toks vat, netikrumo baimės jausmas, jis yra daug ką apimantis. Aš raminu žmonės, kad situacija dviprasmiška ir panikuoti nereikia skubėti. Lietuva iš tikrųjų yra nepasiruošusi, tai yra mano akimis tiesa. Jeigu įvyktų kažkokie karo veiksmai prieš Lietuvą šiandien, na, mes būtume tiesiog viščiukai. Bet iš kitos pusės vis dėlto Rusija yra užstrigusi Ukrainoje ir neturi prielaidų šiandien kažką prieš Lietuvą daryti. Tai galit būti ramus, kadangi Amerika, nu, kai Biden perėmė Amerikos gynybą žymiai sumažino ir paskelbės tris strateginius tikslus mūsų gynybai, kodėl jūs turėtumėt būti labai ramus. Pirmas Amerikos kariuomenės ir gynybos tikslas yra kovoti su climate change. Antras tikslas yra kovoti prieš baltųjų įtaką kariuomeniai. Ir trečias yra diversification, kad reikia kelti į karininkų žmonės pagal lytį ir spalvą. Tai jūs gali būti ramus, kad Amerikos kariuomenė dabar yra labai susikoncentravus. Supratau. Tai, ką aš jaučiausi sakantis gan niūromis spalvomis ir maniau, kad jūs čia jaukais nuleisit, tai jeigu rimtai pasižiūrėjus, tai kaip tik jau nieko niūresnio už tai, ką tik pabaigoje pasakėt ir negalėjot pasakyti. Ačiū ir už tai, Povilai. Reikia rimtai vertinti situaciją, kuri vyksta pasaulyje ir ypač JAV kariuomenėje. Aš tikiuosi, šis mūsų pokalbis klausytojams buvo įdomus ir kokių naujų kampų, požiūrių ir detalių, kurias reikia atkreipti dėmesį, parodė. Ačiū labai jums, Povilai, už jūsų laiką. Labai malonu ir linkiu pasveikti, Vytautai. Ačiū. Ačiū jums. Iki. Iki.